Labą dieną visiems. Šiandien pas mūsų svečiuojasi gerbimi svečiai. Juozo Krinicko vokalinis ciklas Pauliaus širdis, o parodyti širdies negaliu. Solistas Jonas Jackevičius. Skaitovas Ričardas Meškauskas. Dalyvauja Kaišiadorių meno mokyklos mokytojai ir Žiežmarių kultūros centro vyrų vokalinis kolektyvas Žiežmara, vadovas Juozas Krinickas. Gero klausimo. Ir pražydo linai prie šaltinio gilaus, mėlynai, mėlynai, kaip akelės brangaus. Koks jis mielas, šaunus, nemylėti negalėjo. Čia pasėdęs vynus, iškeliavo toli. Vyresnio amžiaus žmonės ir dabar moka dainą ir pražydo linai. Bet nedaugelis žino, kad tai buvo Pauliaus Širvio eilių žodžiai. Dar Pauliui Širviui gyvam esant, jo kūryba tapo poezijos klasika. Joje nebuvo jokių poetinių mantrybių, didelių ieškojimų, bet eilėraščiai žavėjo savo nuoširdumu ir paprastumu, einančiu iš poeto sielos gelmių. Jokių mokytojų nespirimas jaunimas Pauliaus Širvio eilėraščius mokėsi atmintinai, nusirašinėjo, dainavo. Pagal metrikus Povilas gimė 1920 m. rugsėjo 6 dieną Padustėlyje Rokiškio rajone. Gyvenime ir literatūroje prigijo kitas vardas – Paulius. Abu broliai neteko tėvų, nei 10 neturėdami. Paulius iš motinos paveldėjo gerą linksmą būdą, meilę knygai, iš tėvo darbštumą ir dainingumą. Vaikai vasarą bernaudavo, vėliau bernaudavo. Nors ir patyręs daug neteisybės ir skriaudos, Paulius visus darbus dirbo tarsi žaisdamas įrankiais, smagiai dainuodamas. Gal todėl visi jo eilėraščiai yra tokie dainingi ir skambūs, nors pilni ilgesio, skausmo ir neįsipildžiusių svajonių, meilės, o kartu ir už šios gyvenimo tiesos. Nenumaldomai artėjo karas. Iš kaimyno pasiskolinęs 25 litus, Paulius atsidūrė Vilniaus karo pėstininkų mokykloje. Į atvirą mūšį su priešo tankais teko stoti Baltarusijoje. Kareiviai apsupti tankų buvo iššaudyti. Visas permerkęs draugų krauju, Paulius pateko į nelaisvę Minske. Iš nelaisvės sėkmingai pabėgo ir leisgyvis pasiekė gimtasias vietas. Bet 42 metais ir vėl buvo suimtas ir išvežtas darbams į Rytų Prūsiją. Du kartus mėgino pabėgti, tačiau nesėkmingai. Trečią kartą jam padėjo ūkininko vokiečio dukra Erna, parūpinasi jam kompasą ir žemėlapį. Vėliau jai buvo parašytas garsusis eilėraštis Surask tą žvaigždelę, kurį poetas taisė ir perrašinėjo dar apie 20 metų. Paulius sakydavo, kad vaizduotėje eilės skambėdavo puikiai, bet užrašytos netekdavo to žavesio ir padėkos jam pabėgti iš nelaisvės padėjusio.
Nemuno pateka saulė, su Nemuno leidžia stoli. Prie Nemuno mano pasaulis, prie Nemuno mano šalis. Su Nemuno ašara ploviam, su Nemuno grioviam stabus, su Nemuno buvom senoviai ir būsim, kol Nemunas bus. Su Nemuno žemėn įaugom ir leidom galingas šaknis. Ir motinos lopšį kol saugos, iš čia neišdegins ugnis. Su Nemunu pateka saulė, linguoja lopšinė gyva. Prie Nemuno mano pasaulis, gimtoji šalis Lietuva. Yes.
Tu šypsaisi padavėję, akis pragaro šuliniai, tavimi susižavėję, mes visi girti velniai. Supas mūkliai rūkas šiemas, pakaroklis ant pušies, mano skausmą pasijėmus, ant padėklo tu nešies. Dar atneš žavinėšėję tos degtinės kaip tulžies, gal aš kada išėjęs, pasisupsiu ant pušies. Nebijau, vikrus mergyčiau, iki ten dugno gergi ir tu, gundo kipšas prisikišęs, žypsi peilis tarp dantų. Bet nekelsiu kerštų rankos, nepastosiu tarp turį, o jinai, tegul savo trankos, tegul renkas bet kurį. Ar girdi širdis kaip staugia, aš girčiausias iš girtų, ant jos kaklo pasismaugiau, pasismaugsi dar ir tu. Dar ir tu gali netekti vieną kartą mylimos ir ateisi šaltą naktį čia ieškoti šilumos. Tai ne žavinėšėja tos degtinės kaip tulžies, nebijau, neišprotėjau, nesisupsiu ant pušies. Su manim šią naktį, draugas, porą tau liudokai triu, vietoj to, kad jį prismaugus, aš už jį ir ją geriu. Rodeo, mūsų mėnesį, aš tam bėjau.
kaip svajonės plaukia sėliai vandenų gelmės dugne, žvaigždės mėnuo debesėliai tylus žiūri į mane. Kitados žiūrėjo akis, pilnas liūdesio gilaus, ir tada liepsnojo žvakės vandenį erdvės dangaus. Svetima jauna mergaitė, išlydėjo kitą sykį, ir nelaimė man ir skaitė, ir kuždėjo pasiliką. Praėjau aš ilgą kelią, pačią mirtį praėjau, mėlynokį ugnelę, užmiršau dar netojau. Ir kada naktį šviesiausiai, krinta žvaigždės vandenin, melsvos akis, mylimiausios, žiūri, liūdi su manim. Į tą naktį mėnesienos, panašiai ši naktis, o aš vienas, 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 kaip klajojantį ugnis. Oh, yeah.
Tu likai amžinai ten, anapus, kur nusinešė saulė miškai, liko meilė kaip vienišas kapas. Ten ir tu vidinės palikai. Nesugrįšiu daugiau ten vaivorykščių tiltais aukštais, saugo paslapti mažas namelis su visais pažadais užmirštais.
Baigėsi šlovės, mėsų žydėjimas.
irgi liaudės daina, virtės eilėraštis tau, yra tarsi poeto visų gyvenimo kredo. Nelaimė ir laimė, tada pažinau, mergaitė iš tolimo sodžiaus, kas skyrė likimas, tikrai nežinau, ką paslėpiai tu savo žodžius. Be pudros, dažų, be šilkų paprasta, o gelsvosios kasos supintos, buvai man žibuoklė, pirmoji rasta, laukų Lietuvos išauginta. Galbūt kažkada aš tave sapnavau ir meilę per sapną kalbėjau, o galbūt, kai dar vaikas buvau, tada aš tave pamilėjau. Tada pažinau tik prieš vienus metus, mažų greičiukų prie kelio, niekada nepamiršiu ugninių žvilgsnių, graži, nasvakė, mergelė. Tik vieną vienintelį kartą lankiau, nepamenu, ką pasakojau, puka siautulinga ir juoda naktis, po langų greičiukis kvatojo. Prisimenu vakarą valsų garsuos, apsvaigusi mano krūtiniai. Per sniegą, per pūką, toli išlikau. Tai buvo naktis paskutinė. Turiu visus laiškus, kuriuos man rašiai. Jei nori, sakyk, sugražinsiu. Ir vienišas, liūdnas, norėsiu tolin. Ir širdžiai mylėti neužginsiu. Sudeginsiu tiltus, sugrįžti atgal. Manęs tu žinau. Nepamėlisi, iš didžiojo kapo nuliūdęs grįžau, tu meilė mane nusivylisi. Nemielas gyvenimui, svetimas aš, širdis mano rankos kraujuotos, kaip aras klajūnas ilgios vėl audrų ir meilės tavos išsvajotos. Mergaitė, duok ranką su meilės ugnim, tik meilė iš naujo gimsiu. Teisybė sakyk ir nežaisi su manim. Galbūt aš nors kartą norimsiu. Bet jeigu jau ištari žodį myliu kitam laimingesnėjam berniokui, sakyk atvirai ir likimo keliu, klastingai manęs neviliokė. Nedaug te mylėjau, nebuvo kada, audroji gyvenimas bėgo, nueisiu. Nueisiu ir aš kur tenai, kur mūšiu, draugai mano mėga. Poetas išėjo į nebūtį, tačiau neužmaršti. Jo mintis ir nuoširdžios eilės skamba ligi šiolei kompozitorių dainose, draugų prisiminimuose apie Paulių Širvį. Laiši, pagal Felikso Jakubausko eilės sukurta, paskutinė mūsų ciklo daina Griež harmonika nuskamba kaip atsisveikinimas su Pauliumi Širviu lietuvišku beržu.
gyvenimo ir karo kulkos skaudžiai gėlė į žalę pievą Paulius neteis. Tik susimastęs, vienišas stovės galerimu, kai gervės ratais grįžo nugirždės ir beržo lapais kris eilių jorimai, skambės, kaip plieno dalgis ant pėdės.